Laidą remia Meistro namai. Gerbiamas žiūrovai, ką tik stebėjom, kaip Arūnas Valinskas bandė paaiškinti rimtų veidų, tarsi mes būtume kažkokie durneliai ir bežionės, kad šita Maikė yra jo jachtos Maikė, o something. Nežydinėkit bežionių. O iš tikrųjų, tai yra Maikė, ant kurios aiškiai matyti, kad dailininkas ar dizaineris, kai kūrė ją, norėjo padaryti Maserati, bet gavosi kažkokio nėda Maserati. Čia Neptūno ženklas. Čia nėda Maserati. O ant rankos kas buvo, kaip Auschwitz'o inmeitai, kur... LTU 1111. Čia tam, kad visi radė tavo lavoną, galvotų, čia LTU 1111? Taip, čia iš tos jaktos iškrito. Tu žinai, kad... Sveiki, jeigu nepasveikinau. Sveiki, gyvi. Arūnai, ačiū tau vėl, kad tradiciškai pas mus lankaisi. Aš mačiau tokį už širdies, ties sakant, grėbinti video, tikrai toks, nu, čia nejukauju. Šiaurės korėjietės pabėgęs į pietų korėją su žmona, siunčia kas kažkiek laiko tradiciją. Jie su žmona važiuoja, paima butelį, ten prideda ryžių ir dolerių įkiša ir siunčia, žino, kad srovenu neš pas šiaurės korėjiečius. Mhm. Gražiai elgiasi, žinai. Bet ta prasme, kiek tam baisu yra, ne? Baisiausia yra tai, kad tas baisumas vis dėlto artėja tokiais tempais link mūsų, kad geriau būtų... Būtent. Tu man padėk, aš pastaruoju metu dažnai galvoju apie tokio pobūdžio žmonės. Ir nepaslaptis, jos iškėlė į paviršių socialiniai tinklai. Nu, kas būtų Janutinė anksčiau, jeigu... Nu, gerai, televizija, jo, bet tie mažesni už Janutinė, pavyzdžiui, karštas komentaras. Jų labai daug. Ir, ta prasme, ir Šiaurės Korėjos tas diktatorius. Ir jie turi valdžią. Kas jų povelnių galvoja, čia toks kaip ir retorinis, bet... Žiūrėk, anksčiau, tarkim, sovietiniais laikais, sociopatų būdavo kolektyvė, vienas, du būdo. Dabar jie, tu supranti, ką aš turiu, dabar jie turi, žinai, aukštesnę ranką ir jie loja ir skleidžiasi. Čia lygiai taip pat, kaip gal ne visai tiksli analogija, bet įsivaizduokit, savo laiku patrankos svidinys, pačioj pradžioj užuomas buvo, sakysim, artilerijos atsiradimą, jisai skriedavo mažesniu greičiu, negu dabar važiuoja automobiliai. Mm. Tai įsivaizduokit, koks yra skirtumas, kur lekia vieno kilogramo akmeninis rutulys ir kur važiuoja dvi tonos, kurios gali lėkti 200 km per valandą greičiu. Tai yra kažkas panašaus. Tai klausimas ne tai, kiek tu gauni galimybių, o kaip jomis naudojasi. Ir dėja, bet mes gyvename tame laike, kai žmonija turi apsiprast su tom galimybėm, kurias mums davė būtent tie socialiniai tinklai ir internetas ir taip toliau. Ir mes kol kas dar nežinom, kuo čia viskas pasibaigs, nes atsiranda naujų ligų, labai daug naujų priklausomybių ir taip toliau ir taip toliau. Tai šitoje vietoje dėja, bet... Kai kurie žmonės, kurie turi, nežinau, ar piktų, ar savo nesuvoktų kėslų, jie tais dalykais naudojasi, o tie, kurie tingi galvot savo galvą, jie tiesiog ima tą sukramtytą maistą. Čia lygiai taip pat, kai tu perki net ne McDonald'są, o jau sukramtytą masę. Senės, Jakutijos senės, mane kažkada Paulius Kovas man skambina, man vairuojant automobilį, tais laikais, kai pakeldavai dar ragelį, dar nebaudė. Kai net negalvoja, kad tai negerai, sako, va, yra ten kažkoks iššūkių šou, kur, žinai, ten valgyti, ten... Sliekus šokinėti, ja. Kur aukštis, taip, taip. Sako, va, tau labai kaip lanka veidas bus, aš taip sėdžiu, sako, va, ten dalyvausiu, ten kažkokia vienas iš tų rungčių, viena iš rungčių, kažkokia jėkutė senė su kramto kažkokia atrajoja žalią mėsą ir tu turėjo suvalgyti. Nu, žinai, televizija. Ten turbūt būtų davę ką nors normalaus, žinai, ne senė, bet sakau, Pauliau, ir aš taip... Bet tai normalu, jie neturi mėsmalių mašinėlių šitų sukamų. Bet jie turi daug senė. Jie sukramto. jie kotletų mėsą sukramto. Okay. Gerai, sukramtė šiaip, normalų žmogus sukramtė, jis pašalina, bet jie, matai, atrajoja. Ne, taip jamalą. Parodyk dar taip. Okay. Tai žinai, aš Pauliui sakau, ir aš taip žinai, nu, vis tiek jis yra televizijos vadovas, jis kaip ir imperatyvas ir ten, kaip čia ne priešginiau, bet aš sakau, Pauliui, žiūrėk, tu siūlai maždaug tą patį, ką tu siūlytum žmogui, kuriam religija draudžia turėti ginklą rankose, eit gerai pasišaudė. Jis iškart suprato. Gerai, sakau, okay. Čia buvo toks dalykas dar iš senų laikų, dar sovietinių, kai vienas karininkas paprašė, šitą istoriją pasakojo pats Visockis Vladimiras, kai vienas karininkas, ten kažkur buvo kažkoks renginys, dūzgės po to ir paprašė, sako, Vladimirai, gal jūs pagruokit? A jis sako, a jūs gal truputėlį pašaudykit karininką. Ja, o čia tas pats tas ant to. Aš matai, aš prazyzęs ausis daugam iš, kas sako šitą kanalą apie tą sos tinklų aspektą. Čia tvarko, aš ne tiek apie tai. Tu esi bandęs pastatyti to Korėjos diktatoriaus vietą arba kad ir Putino. Nu, tu įsivaizduok, tu turi tą valdžią. Kokie tavo motyvai būtų? Tu šiaip viską turi. Tau lankstosi ten tie. Ta pasiam, šaly badas Šiaurės Korėjoje, bet tu turi ką valgyti. Koks ten, ką
kam tau turi? Tu nori įsirašyti savo vardą į... Nu, aš turintu minį, kad tu esi egocentrinė bežionė, tai taip, bet... Aš ir taip įsirašęs. Aš ir taip įsirašęs, nes kiek... Sugodžiama, aš nekėjom su Jekilaičiu Edmundu, nu, tai ten apie tą... Ir su Rimidu Valatka, beje, tikrai labai gerbiamas mano žmogus, tai... Kau žinot, kaip berašytumėt, bet ir Jekilas po to patvirtino. Nu jo, sako, kol bus valstybė, tol tavo portretas kabostis per Seimo pirmininko kabinetu. Tai man to įsirašymo jau tikrai iš tiesų va. Bet jų ko gero didžiausia problema yra neadekvatumas savo kaip asmenybės suvokimo istorijoje. Jie kažkaip labai liguistai priima savo mirtingumą. Mm-hmm. Ir tai, kad jie vis tiek gyvenimas visuomet... Gyvenimas yra liga, kuris turi vienintelę diagnozę. Tai yra mirtis. Visiems. Ir jiems, kurie yra visagaliai dievinami, sakysim, Šiaurės Korėjos lyderis, jisai dar nuo anūkojo, senelis buvo, tėvas, jis kitaip neįsivaizduoja. Čia kažkas panašaus... Tai gali padaryti smegenį. Taip, būtent. Čia kažkas panašaus, kai senovės Egipte faraonai buvo laikomi dievais. Taip. Tai aš manau, kad jie patys save laiko dievais. Ir Putinas, ir Šiaurės Korėjos sveikėjas, ten Kim... Čenginas. Kažkoks tenas Kimas. Tai va čia yra didžiausia problema. Jų pačių. Kaip tu manai, jeigu sveikas psichiškai žmogus, be jokių ten genetinių ligos istorijų šeimos medija, jisai patenka į aplinką, kur visi jam pataikauja. Jis tikėjate, kad per kažkiek metų pasikeisio mąstumas? O, taip, be jokios abejonės. Manai, ne? Be jokios abejonės, nes šitas dalykas yra būdingas ne tik tiem mūsų dėja apšnekamiem žmonėm, apie kuriuos būtų geriau nieko nešnekėti, bet mažesniam mastelyje ta liga pastebima ir mūsų visuomenės tikrai nemažos dalies žmonių, kurie gyvena tam tikrose informaciniuose burbuluose, kurie gali ką padaryti, šitie gali savo priešininkus nužudyti, pasodinti kalėjimą, o šitie gali tiesiog išbraukti ir nėra. Ir lieka tik tais tie, kurie tau sako komplimentus ir tu gyveni tam iliuzijų pasaulyje ir įsivaizduoji, kad taip iš tiesų ir yra. Ir kai tu iš burbulo išeini arba tave tiesiog iš jo kažkaip realios problemos išmeta, tu susiduri... Kaip ta senia pakrambyta mėsa, kur taip, spėjom, taip, ir tave išmeta į problemą, kuri reali, jie nemoka jų spręsti. Va čia man tas dalykas yra labiausiai toksai, nesakysim, gingdieve nejaukingas. Man tai yra tai, dėl ko man labiausiai jų gaila, tų žmonių. Kad jie tuose burbuluose gyvena tokiose vizijose ir duok dievę, kad tos vizijos tęstusi nuo pat, kai jie į jas įėjo, iki paskutinės akimirkos. Bet dažniausiai taip nebūna. Dažniausiai atsiranda rimtų problemų. Ir dabar pažiūri, dėl kokių problemų ten tie visi influenceriai arba įtakotukai, įtakotojai, jie virkauja internetuose, kad kažkas kažkur kažko jiems nepadarė, nepasisekė. Mums net į galvą nešautų, dėl to reikia skūsės, jas paėmė ir padarėjai. O jiems, matai, realybė, jiems baisus gyvenimas parodė dantis. Jie ne visi tokie. Tikrai ne visi, no. Bet nemaža dalis yra tų. Okay. O man labiausiai gaila tų, kurie yra sekėjai. Mhm. Jie taip neturi tingi arba negali susigalvoti ir gyventi savo gyvenimą, kad jie gyvena svetimą. Okay. Ir žinai kodėl? Yeah. Todėl, kad kai tu žiūri serialą, tu esi truputėlį už ekrano, tai kas vyksta ekrane. O kai tu gyveni tą gyvenimą su šituo žmogum, tai tu pats esi ir to serialo dalis. Nes tu matai, aha, tas nusipirko, arba ta nusipirko tokį rankinuką, tas tokį automobilį, ir aš gal kažkaip panašiai, jis jaučiasi, kad jis taip pat dalyvauja pirmojų asmenių. Va čia yra didžiausia bėda. Man surezonavo, kad čia tarsi man turėjo priekaištą, nes vakar aš, būdamas kaip bebūtų influenceris, tam kažkokio lygio, aš vakar parantinau ant policijos, bet aš tai padariau dėl bendro intereso. Nors aš būčiau galėjęs paskambinti Agnei Bilotaitai, bet aš padariau tai viešai ir kas dar nematė, aš paaiškinsiu, kas, nu, no. Tu pasirodo, žinai ką, jeigu tu parašai pareiškimą į ją policiją, ar tiesiog kreipiesi dėl to, kad kažkokiam internetiniam domeną svetainėje vyksta negeri dalykai, teisė pažeidžiantis dalykai, o policija negali ten paklikinusi užeiti, nes policijai matyt VSD nutarimų užkardytas priimas prie okay. nacionaliniam saugumui keliančių saitų
prieigą ir policija to sako, mes nematom. Tada tu sakai policijai, tai bet palaukit, jis telefonas, savo turite asmenį, aha, atsidarykit, matot, matau, tai kame problema. Ir mes matot, turi būti procedūra, kad iš jūsų pareiškimo mes klikinam iš trainybinio kompo ir tada atidaro, o ne atidaro. Aš vakar apie tai padariau rentą, bet aš labai teisingai padariau, nes aš pakėliau visuomenės dėmesį į tą dalyką ir mano insideriai policijoje pasakė, tu žinai, tu teisus, mes iš tikrųjų negalim įeiti į vieno iš antivalstybinių veikėjų saitą. Policija negali įeiti, suprandi. Čia kaip policija būtų vaikų internatas, kur užkartina prieigą prie saugusių turinio. Nu, idiotizmas. Taip. Ir pareigūnas man sako, negalim, suprandi. Tai aš šitoje vietoje kaip influenceris pasielgiau labai teisingai. Labai teisingai padarėjai ir labai sveikintina. Ir tu, šiaip dažniausiai tu, ką darai, tai tu nusišneki ir, taip, ir taip, blogiai darai. Bet taip. Šitoje vietoje galiu pagirti ir, taip. Kaip sakom, sėsk penki. Taip. Dešimt baliai sistemų ir tai, kaip iš tavęs yra. Aš pagal senovę nebūtų. Na, penkietuką. Žiūrėk, kai nuvažiuosi į savo nidą, ten pas tos, reiškia, visus ubermenčius, kuriuos tenai nekenčiat mūsų, tos vargo Lietuvos, tai jachtui, tai jūs ką ten valgysit? Jūs tiek gersit tą seną brandžiuką, ne. Smirdantį, ne? Ne. Blizgės ir skurdo nežaisit daugiau? Ne. Jeigu jachtą, tai jau kažką ir normalaus turėsit, ne? Man vienas draugas pasakojo, plaukė čia dar, nu, prieš kokį 15 metų jachtą su kažkokiais oligarchais lietuviškais, dideliais milijonieriais, plaukė į Bornholmą ar kažkur. Taip. Ir sakė, jie jachtų išsitraukė, tai kažkas lašinukas pasipjaus. Gal jiems buvo skanu, tiek tau. Gerai, tai čia tavo atostogos bus tiesiog. Kiek? Dvi savaitės, trys? Mes dabar išvažiuojam į, turėjom rytoj važiuoti, bet važiuosim tik antradienį reikalų atsirado, bet darbinės atostogos, nes 14-15 yra Nidos festivalis, kaip tik vidury birželio. Tu atgaivini gal? Mačiau klausimą tau apie tai. 30 metų. Nuo pirmojo. Okay. 94-ais, 30 metais. Aš galėsiu ten performinti, uždyką, aš ten pabimininkausiu ir viskas. Plošiu. Prašau. Tu galėsi stoti ten, kur atplaukia raketa ir stovėti. Okay. Bet man reiks tada kontromarkas į šitą įkeltą. Gerai. Ir aftrapartą. Tikrai, srimtiekim, Šimonytė. Užkalnis Andrius čia parašė tokį straipsnį Delfiai, man labai patiko be. Aš, man surezonavo, aš beveik viską antrinu, ką jis parašė. Jo esmė buvo, kad Šimonytė yra per protinga šitai masai, kuriai tu turėtum aiškinti, jeigu tu esi politika. O jinai tiesiog tam per protinga ir jinai šiaip viską darė gerai, bet ir gana dėsninga, kad jį pralaimėjo, jeigu taip grubiai. Skaitės jį? Ką tu apsakai apie jos pasirodymą ir taip toliau? Neskaičiau aš būtent šito straipsnio, bet aš turiu panašę tik tais kitaip pagrįstą nuomonę. Jinai iš tiesų ėjo, abudu finalininkai ėjo iš jėgos pozicijų, bet vienas iš prezidento, kitas iš premjero. Tai be visų kitų problemų, pagrindinė problema Šimonytės buvo ta, kad ji ėjo. Viskas ten buvo užprogramuota iš anksto. Bet jinai negalėjo neit, kaip aš suprantu, ne? Jinai galėjo neit. Ten jinai pati prisijėmė atsakomybę, nes ten planavo, kad gal kelisim tą, gal kelisim aną. Ir galų galėjo, jinai valandą prieš galutinę diskusiją pareiškė, kad aš eisiu. Ir visi atsiemė savo kandidatūras, logiškai. Tai tarp Monika Navickienė, kurią mes liksnavom šiam tapinom laidoj, kuri galbūt turėjo šansų. Okay, task. Neturėjo šansų, jinai galėjo būti nominuota, bet šansų tikrai neturėjo prieš Nausėdą. Nes nei vienas, nei konservatorius, nei dabartinės koalicijos, sakysim, atstovas tikrai buvo be jokių šansų. Sutinku. Bet be visų kitų problemų, Šimonytė turėjo dvi didelės ir tebeturės dvi didelės bėdas. Konkrečiai šitose rinkimuose. Vienas dalykas, jinai ne iš tų žmonių, kuri moka pasigirti savo darbais. Jinai nemoka pristatyti, pasakyti, kaip daro visi kiti, prikišamai netgi. Ir antra jos problema tai, kad jinai turėjo varžovą, kuris labai moka pasigirti Šimonytės darbais. Taip. Va. Taip. Va čia yra didžiausia problema. Ir jai tikrai, aš nežinau, ar čia didelį pliusą uždėjo būsimiems rinkimams Seimo, nes logiška, kad visi išskyrus Nausėdą dėliojo savo, sakysim, dėlionės, lietuviškai puzlus. Taip. Puzlės. Puzlės, jo, Seimo rinkimams. Mhm. Ir šitoje vietoje geriausiai susidėliojo Remigijus Žemaitaitis. Jis yra šitų rinkimų laimėtojas. Nausėdo, kai buvo, tai ką, mes dar tiesiog 5 metus pratesim tą visą jo buvimą, nu ir ką, pakankamai apgailėtina beje, nes jau dabar jis pradėjo jau dėliotis tuos variantus, nes maža to, kad jisai prieš Sinkevičiaus nuosprendį važiavo į Jonavą pas jį ir aiškino, kad jis nekaltas, kol nekaltas,
Tai kalba žmogus, kuris skiria teisėjus. Mhm. Ir netgi dabar jisai išgirdęs nuosprendį aiškina, reikėtų pasidomėti ir daryti viską simetriškai. Teisė, tai. Simetrinė, kokia po velnių simetriškai, nėra tokio dalyko. Yra tas veidrodinis atsakas, simetriškas atsakas karyboj, dar kažkur. O čia, tai ką, nuteisė vieną socdemą, nuteisė vieną konservatorių. Kas yra tas simetriškumas? Nu, jis turiu meni, kad negali būti dvigubų standartų. Šitoje vietoje aš sakyčiau, kad jis tą kaip naujadarą pavartoja. Čia aš ginu jį, bet aš, tu žinai, mano nuomonė apie jį. Bet šitoje vietoje simetriškas teisingumas nebuvo kažkas tokio. Nors tokio nėra daikto oficialioje. Jis apskritai. Kaip teisėjų skiriantis pareigūnas neturi teisės apie tai suprantu, kad tai amoralu, aš tik tai ginu terminą, kuris gana gudriai išrutuliojo ir greičiausiai tai padarė kas nors kitas už jį. Jau gali būti, bet šitoje vietoje net ar tu pasakysi simetriškas, ar veidrodinis, ar lygiavertis, dar kažką, jis neturi apie tai kalbėti. Ir čia ne žodis blogas, o pati mintis. Grįžkim prie Ingridos. Aš daug ko klausiu, kas sėdi prie šito stalo ir tavęs paklausiu. Ana diena, ne ana diena, o Eurovizijos diena. Aš turėjau nelaimę žiūrėti debatus, nes mes su jūs ruošiamės savo euroviziniam komentavimu, iš ko padarysim medžiagą. Ir aš pamačiau tos debatus. Ir aš prie pabaigos buvo klausimas visiems, ką jūs manote apie kuotas moterų valdžioje. Suprask, ir taip ir įvardijo pozityvi diskriminacija. Tai Dainius Žalimas, nu jam matyt priklauso, pasakė, tai yra jėga, bet deja, kad tai yra jėga, pasakė ir Šimonytė. Ir pasakė, tai, kad aš esu čia viena moteris, čia stovi palaikymo komandoje, matyt, reiškia, kad reikia. Ir jeigu dar versle galima diskutuoti, ką? Tai valdžioj, tai tikrai Europos Sąjungos kuotas. Tai šitoje vietoje, žinok, aš po to galvoju, gal aš durnas ir nesuprantu, tada mes su draugais, su Justu vat ilgai kalbėjome, sutarėm, kad gali būti postų, pavyzdžiui, žindimo pieno krūtimi ministerija. Tikėtina, kad gali būti moteris. Bet jų departamentas. Taip, bet iš esmės Šimonytė, toj 90-inių pabaigos, 2000-inių pradžios leftistiniai paradigmui pasakė fuck meritocracy. Va kaip pasakė. Mane tas įsiutino. Žinai, ne tie laikai. Ką tu galvoji? Gal aš klystu? Ne, tu neklysti. Aš lygiai taip pat dirbtinis vertimas, sakysim. Man panašu šitas pasakymas Šimonytės, kaip ir kito Seimo nario konservatoriaus, kaip ten tas istorikas, kur ras... Kur rado bas šitą... Prisiminsiu gal... Mažylis. Ne, Mažylis yra Europarlamento, bet... Sorry. Anušauskas istorikas. Žinau, bet nesvarbu. Okay. Kuris iškėlė idėją, kad ten, kur kilo skandalas, kad moteris privalėtų gimdyti iki 30, kad čia bėda... Rakutis. Kas? Rakutis. Bet jis pasakė tą nepiktai rakutiškai. Jis pasakė jo. Teisingą dalyką, gal neteisingai parikožos. Bet kilo ten skandalas, Taip. Kaip čia gali. Tai vat kažkoks nusišnekėjimas panašus yra ir iš tos pusės, nes mes lygiai taip pat galim prisiminti, ar tikrai nebuvo, kad visos trys pirmosios mūsų damos ir prezidentė, ir premjerė, ir premjeras, ne, galbūt nebuvo dar tada, bet ir Seimo pirmininkė buvo moteris. Ir dabar iš trijų dvi. Mhm. Tai jeigu mes matematiškai dėrėsim, spantat, čia yra ne šachmatų figūros, kad turi būti 8 pėstininkai, balti ir 8 figūros baltos. Taip, mes tą racionaliai suprantam. Čia net ne apie tai, ką mes pagal faktą turim, čia apie tai, kad tai yra diskriminacija. Tegul pozityvi. Ir aš vėlgi suprašiau, yra atveju, kai tai yra ok, tada, kai policijos pareigūnė turi būti moteris, nes jie apieškos moterį. Čia normalus dalykas. Bet mes kalbam čia apie tiesiog meritokratijos pasiuntimą po Vilnių 99 metų tradicijai leftistiniai. Gal aš perėsiu į paprastesnį dalyką suvokimą. Kaip tik mes vakar baigėme įrašinėti auksinio proto vasaros lygą. Mm. Ir ten vienas iš pogrupių buvo sportininkai. Ten iš tiesų darėjo šitas Mantas Kalnietis, Mindaugas Kuzminskas, tokie va, Eglė Balčiūnė, legvartėtė. Ir dabar aš labai labai atsiprašau, bet aš nepamenu tos sportininkės Lietuvos futbolo rinktinės žaidėja, Milda vardas. Mhm. Ir aš paklausiu tiesiog laidos metu, o jums yra tekę žaisti, sakysim, moteris prieš vyrus? Taip. Ir tai pasakė labai normaliai, be jokių ten išvedžiojimų, taip, sako, ne, mes nesam žaidę, bet yra žaidusi Amerikos moterų rinktinė prieš ten vaikinų iki 16 metų. Ir ten vartininkė Hope Solo buvo kurį laiką. Taip. Jo, taip, bet jos yra pasaulio čempionės mhm. ir juos pralaimėjo tiems vaikinams. Sako, mes esam silpnesnės fiziškai. Mhm. Ir tai šneka ne tai, kad įsižeidusi, mes silpnesnės, ne, mes tiesiog, mūsų kojos yra trumpesnės. Tai yra tam tikrų objektyvių dalykų. Visuma ir jinai taikytina apskritai visur, nes kai kur mes negalim pakeisti moterų, mes negalim vyrai gimdyti, bet mes esam kalti, kad moteris negimdo, nes moteris kada
galvoja apie vaikus, kai jaučiasi saugios, tai yra aprūpintos, o čia jau mūsų pareiga. Mūsų pareiga. Ir tada jos galės gimdyti. O ne tai, kad kaip rakutis, davai visos dabar gimdot. Ne, jis taip nesakė. Aš tiesiog utriruoju. Aš supratu, bet jisai, nu, jis tikrai ne ta žmogus. Ir ten tas vėjas, kuris kilo, gana pelnytai kilo, ir Indrė Makaraitytė ten jį kritikavo karčiai. Tai, nu, Valdas, jis labai teisingas žmogus, jis tikrai nėra tas, kur ten naciškai sakytų, bobo tavo vieto prie podos. Prie podo, ne? 3K, jo. 3K, jo. Va, kažkas buvo užplaukę. Jo, aš turbūt sumažinau amžių, čia turbūt iš tikrųjų ta leftistinė beprotybė, jinai įgavo tą kulminacinį tašką, kaip aš matau dabar pasikoreguosiu. Tai turbūt vis dėlto praėjęs dešimtmetis. Bet žiūrėk, čia yra problema visai kitame. Jeigu joms nebūtų galima tai daryti, tai tu gali priekaištauti, kad aš čia vienintelė. Mm. Klausimas, visiems buvo atviras. Kodėl ne, pažiūrėjau, ta pati Vilija Blinkevičiūtė? Mm. Jinai, ai, mes pareimsim aukštą ir gražų. Mm. O tai, kas būtų buvusios dvi. Gali būti, sakysim, dvi tarp aštuonių, tarp devynių, arba dvi iš keturių, jokio skirtumo. Ar aritmetinių kažkokių dalykų mes galime išskaičiuoti protingumo kriterijų? Ne, geriau viena protinga negu trys durnės. Ne, mesgi su tam suprantam, kad čia yra elementarūs dalykai, bet kodėl tokie šviesų žmonės kaip Ingrida, ar tas pats Žalimas? Pataikavimas rinkėjui, liberaliajam, taip. Taip. Jie kartais taip demonstratyviai prikiša tą visą dalyką, kad net kartais darosi net būnant jų simpatiku. Krindžas yra žodis, lietuviškas jau. Nu, labai. Net būnant jų simpatiku, taip jauti svetimą gėdą. Tai, žinai, mano balsuojant, aš galvoju, dėmonė. Už ką balsavai pasaky? Už ją balsavau. Tai... Nors ir kritikavau, būtent dėl to ir bačiulis Ramanauskas laidoje, ir aš paklaikęs buvau, ir man tikrai sušlubavo, žinok, aš pagalvau, ką jūs čia po Vilnių darot? Ir tuo metu Nausėda dar nebuvo tiek prisifotkinę su Pinsku vienim, ką mes būtinai aptarsim tuoj. Okay. Kad aš pagalvau, nu, okei, okay, su savo trūkumais gal jis objektyviai geriau, dabar aš taip nemanau. Vis dėlto jis yra liurbis ir vaflis. Mulkis, taip. Tai gerai, tai mes kaip tik prie jo prieikim tada. Žiūrėk, čia, vat visai neseniai, iš platino Rasa Juknevičienė beje, tokį viešą klausimą, su tokia anotacija, žinau, kad greičiausiai Nausėdos patarėjai skaito, tai gal perduokit, kaip jūs vertinate savo tos įkyrios, sprendžiant pagal nuotraukų, aš nuo savęs apsidėjau, Pinsku vienas, kur visai rinkimuose jinai buvo šalia jo, ten gudriai pasi, reiškia, jos partijos oficialų kandidatą į Europos parlamentą Jakeliūną, kuris atviru tekstu sako, kad karas buvo išprovokuotas, kai tuo tarpu visa Lietuvos užsienio politikos, apskritai Lietuvos establishmento politinio oficialus yra ir daugybės normalių šalių tas pats, kad karas yra neišprovokuotas. Tai Nausėda, ar tu ką nors pasakys apie savo ryšius šitam kontekste, be kito ko su tokia kaip Pinskuvinė. Ir jisai, aš nemanau, kad jis ką nors atsakys. Bet šiaip šlikštu man buvo žiūrėti, ties sakant, visą tą šūdą. Tai man šlikštu net prisiminti, okay. Bet įsivaizduoju, pats vaizdelis, kad ateina prezidentas priekė, iš kairės pusės jam diena, iš dešinės kaip uošvinė eina Vilija Blinkevičiūtė, būsimoja prie... Baba. Taip, vau. Toks vaizdelis tikrai nekoks. Ir man labai paliko blogą tokio, labai gerai pasakiusi mano buvusi, sakysim, sekretoriato vadovė Nemira Pumprickaitė, dar kaip dirbo Brazausko atstovė spaudai žurnalistam, šūdo kandusių veido. Tai vat man tuos vaizdelius ir kai kurios pasisakymus, klausant toks buvo, būtent liko to, atsiprašau, bet šūdo skonis burnoj, nuo svetimos kalbos. Tai žiauriausiai mane užkniso, kai, pamenė, kaip didžiavosi prezidentas Gitanas Nausėda, kai jo buvęs patarėjas Povilas, dabartinis štabo vadovas, kai jisai kilus... Su maršistais nėra pasišnigėti. Ne, kai jisai kilus čekiukų skandalui, pasitraukė iš pareigų. Ir tada atsistojas prezidentas štai. Va, štai yra taip. Aukšto politinio, sakysim, samoningumo taip. Lygis, kokia kartelė atsakomybės užkelta. Ir po to pareina Sinkevičius. Ir paskui nuvažiuoja pas Sinkevičių. Taip. Kol nekaltas, tol nenutysis vaikšto po miestą. Tai aš noriu paklausyti tada visų dar kartą ir to paties prezidento. Tai jeigu, aišku, manau, kad Viktoras visas bylas savo jau atsėdėjęs ir turėjęs, bet jeigu taip teisimas, tarkim, koks Viktoras Uspaskich, tai tu nuvažiuotum pas jį į Kėdainius ir vaikščiotum pas miestiečius ir klausinėtum, kaip jūs į Viktorą reaguojat.
parodija. Supranti, tai yra žmogus, kuris nešioja prezidento ženklelį ir tai yra ne politikas, o tiesiog iškamša. Ir aš tai sakau tiesiai šviesiai, ir beje, ir ne pirmą, ir net ne paskutinį kartą. Nes tai, kaip jisai reaguoja, yra problema, kad jisai pirmos kadencijos metu, ypač antroje pusėje, jisai žinojo, kad eis ir šiek tiek save buvo rankinį, pristabdydavo rankinį užtraukęs. O dabar mes pamatysime visą gražuolio narcizo sužydėjimą. Iš karto. Ypač po rinkimų. Jau jie skaičiuoja. Jeigu jau dabar prezidentas, kuris davęs priesaiką ant konstitucijos būti visiems lygus, jisai jau praktiškai nekvestionuojamas aiškina, kad aš jau siūlysiu Vilijai Blinkevičiūtei premjero postą ir aš pats ją įkalbinėsiu. Alio, apie ką mes kalbam? Čia kas? Lygybė? Man tai yra kuo toliau tuo keiščiau. Vienintelis dalykas, aš neabejoju, kad jeigu turės pakankamai didelę daugumą iš pakankamai mažai, sakysim, elementų, tarkim, bus 85 valdančiosios koalicijos nariai iš trijų partijų, tai tas jų vadinamas medaus mėno su Nausėda greitai baigsis. Mhm. Ir jis pats vargšelis bus į kampą pasodintas ir pasakytas. Nes socdemai tikrai ne iš tų, kurie labai ilgai tenais turėdami valdžią meilinsis. Ir tie ministrai bus tie, kurie jiems reikalingi, ir tie visi veto, kurie bus reikalingi, bus atmesti. Socialdemokratijos asocijuojasi su realpolitik. Taip, iš tiesų, realpolitik. Ir šitoje vietoje man tiesiog jo gaila, kuris gyvena iliuzijose. Na, bet jeigu jam taip smagu, tai žinai. Gerai, bet va, tu tik išdrapstis, reiškia, kakaško ant mūsų prezidentą. Tu nebijai, kad jisai supyks ant tave. Ir tau pasius tau laiškas pakvepinta moteriškai kvepalais ir tam bus įdėta pikų dama. Aš jį mačiau. Aš su juo čia neseniai prasilinkiau. Jisai buvo mūsų filme prezidentas premjeroje. Mhm. Kaip jisai bandė prisitrinti Tupčiute. Prie Adamkaus. Jėzus, tu mano. Bet Adamkus ar pats nebuvo pasidaug ant to aikštėje. Buvo. Bet aš kalbu dabar apie patį filmą. Aš supratau, aš tik turiu minį, kad Adamkus... Ir kai mano mylima kolegė Daiva Žemytė, jinai pasakė, kad aš jau... Tai sako, mes palauksim prie salės durų ir mes jau jį nusivesim į vietą. Sako, jūs eikit, sėskit. Aš atvesiu prezidentą. Ir taip gavo tokius šlapius skudurių personukį, auksas ir gražus, reikia matyti jo veidą. Čia kaip taip dabar, taip. Ir jie nuėjo atsisėdo, ten niekas niekur. Ir kai Daiva įvedė prezidentą Valdą Adamkų. O tai buvo suplanuota, kad neįdas, ne? Taip. Tiesiog mes organizuojame ceremoniją, tai ne prezidentų aiškinti, čia ne protokolas, čia mes darom. Ir kai Daiva įvedė prezidentą Valdą Adamkų į salę, kai visa salė atsistojo, pradėjo ploti ovacijom dar prieš patį filmą. Aišku, ir Nausėda atsistojęs plojo, bet aš užmečiau akį, aš mačiau iš šono, iš apačios. Nu, jam taip, Jezus, tu Marija, kaip jam nepatiko. Tu neužmetai akį, aš žinau tave, tu naudoji tą, kur vokiečių senukai dviračiais važiuodami, tokį nusipirka veidrodėlį. Turėjai tada. Neturėjau. Jūs kalbate apie Žeimytę, kad jau apie ją. Tu man pasakai, kaip ji toks fainas ir teisingas žmogus, Delfija, kalbino jau po visų rinkimų, kai jai nebuvo privaloma, Delfijai nebuvo privaloma pagal VRK parėdimą duoti eterio, jį davė eterį, kalbino Žemaitaitį, man atrodo. Taip. Kam tai reikia daryti, tu man gali paaiškinti? Aš nežinau, aš nelabai galiu paaiškinti apskritai privačių portalų arba informacijų. Sorry, aš suprantu, kai Saulius Bartkus 100 metų kviečiasi į savo laidas gražulius ir duoda jiems populiarumą. Nu, čia yra bulvaras, nu, gera ar blogai prasme, bet Daiva, čia yra aukšto žurnalistika. Kam kviesti asmenį, kurį mes visi žinom, kad jis yra niekšas? Kam? Vienas dalykas, gali būt, kad jie tiesiog buvo taip suplanavę pagal užimtas vietas, kad pirmą, ketvirtą ar ten penktą kviečia, nors penktas kas pas Vaitkus buvo, ne? Ne. Okay. Bet šitą vietą aš nelabai noriu teisinti, bet ir neturiu dėl ko kaltinti. Nes Žemaitaitis, kaip sakiau, net jau minimas tavo šitam podcast'e, jau mes jį kaip ir reklamuojam, kaip ir tą jo Nemuno aušrą. Nesutikčiau, nes mes kalbam uždaram remėjų ratui. Uždaram, taip. Bet didžiausia problema, kad
jį matyt reikia rodyti toj šviesoje, kur jisai galėtų būti pamatytas ne toks, kaip jis save įsivaizduoja. Bet jisai pripažinti, kiek aš mačiau pastapiną rinkimų naktį, kad aš ten daugiau girdėjau atsilipimus, negu mačiau, kad jis labai moka oportunistiškai būti fainas taip, nuo konteksto. Taip, aš jį pažįstu, jis buvo mūsų kadencijoje nuo 8 metų, 8-12 metų kadencijoje mes kartu dirbam, nors jis buvo opozicijoje. Bet iš tiesų taip, be to mūsų apygardos buvo kaimyninės, buvo Šilutės Šilalės ir Šilutės Pagėgių. Tai ir mes su juo esam šiaip ir bendravę. Jis yra labai pasikeitęs nuo tų laikų, beje, labai suradikalėjęs, labai, bet jis tai daro sąmoningai. Nes tai yra ne tokie, sakysim, stogo nuvažiavimai kaip Orlauskio Zakarausko, kuris jau ten atsiranda mesianizmas. Ten plus durnumas yra, intelektinė įda. Jo, ten yra problema su kai kuriais dalykais, su knygom perskaitytom, nes taip, kartais susidaro įspūdis, kad jis jas neskaitė, o spalvino. Jis iš esmės yra dar posakis ne apsiskaitęs, o prisiskaitęs. Bet Žemaitaitis prie visos, sakysim, nepagarbos kai kurioms jo pozicijoms, idėjoms ir pasisakymams, jisai labai geras buvo pasakymas, vieno iš apžvalgininko po to, kad šiuose rinkimuose Žemaitaitis buvo didesnis Vėgėlė negu pats Vėgėlė. Taip. Kitas dalykas. Mes turime irgi vieną tokį pakankamai amžiumi jauną, visiems gerai žinoma, kaip Giedrimas Jeglinskas, kurį gali palyginti pagal visą tą, sakysim, dalyvavimo patirtį ir visą kitą su tuo pačiu Žemaitaičiu. Tai yra diena ir naktis. Nes tai yra viešas kalbėjimas. Viešo kalbėjimo neturėjimas patyrimo, to paties Giedrimo Jeglinskio, jis buvo vienas iš labiausiai trikdančių iš tų aštuonių, nes kartais klausant to žmogaus, jo darydavosi gaila. Vat. O šitam, kaip sakoma, šitam nekišk pirštų į burną, nes ranką nukas. Tiesiog jis toks yra. Turinys gali nepatikti, man tai labai nepatinka, bet jeigu mes kalbam kaip šaumenai ir žiūrim į tą vaidybą, ką jis daro, jis tai daro gerai. O didžioji dalis, sutik, didžioji dalis tų pačių prezidentų Jungtinių Amerikos valstijų. Man yra tekę bendrauti akis į akis su Džordžu Bušu, kai jisai buvo atvažiavęs. Su Džordžu Bušu, kaip tu drįsti, taip. Atvažiavęs, kai jisai įėjo rotušėje, ten buvo susitikimas, tas toks trumpas, jisai įeina iš to kambario į salę ir tu jauti būtent tą tokią chemiją, energiją. Įėjo super žvaigždė, aktorius, nes ir laikysena, ir akis, būtent toks. Tai kažkas panašaus turi būti ir kiekvieno Lietuvos politiko akise. Tu žinai, jo nuotykis prie Rotušės, kai sakė tą legendinę kalbą? Taip, kad kas taps Lietuvos priešo, tas taps ir Amerikos priešo. Publika pradėjo skanduoti ačiū, ačiū, o tai reiškia čiaudėja, nu, čiaudėjimo anglų kalboje. Ir jis nesuprato, jis įsukų į Adamko, Adamkus nuramino, kad čia... Vėgėlė, žiūrėk, ar tu sutiktum su manim, kad aš, kitaip sakant, aš nedemonizuoju visų Vėgėlės rinkėjų. Aš matau ten žmonių kurių nereiktų įpykdyti, priešinti ir juos nurašyti. Ne, nu, ne tikrai ne. Visiškai atsiribodamas nuo paties šito išgamos asmenybės. Aš netgi jo nesakyčiau, kad jis tokia yra totaliai išgama kaip tas pats Vaitkus. Na, išgamos nėra ir Vaitkus palaikytojai. Ir tokie žmonės, kurie, nu, gal kažko ieškosim, vėl nežino, kaip sakyti, prabėgusios jaunystės. Ir ta nostalgija sovietinių laikų, kai visi įsivaizduoja, kai visi turėjo darbą, kai nebūdavo bedarbio, nu tai tokie, žinai, vat, kai mums nugaros neskaudėdavo, nes buvom jauni ir mergos gražesnės būdavo ir dažniau atsiduodavo ir visa kita. Tai čia yra du skirtingi dalykai. Bet tai, kad Vėgėlė sudarė, sakysim, alternatyvą ir tą pasirinkimą, tai dėl tos pačios alternatyvos ėjo ta pati Šimonytė, kuri pareiškė, kad nori sukurti alternatyvą, kad būtent jos flango rinkėjai turėtų už ką balsuoti. Tai tokia pat alternatyva kūrė ir Vėgėlė, bėda ta, kad jis per greitį išbarstė savo tą pradinį pagreitį ir įsivaizdavo, kad dabar jau mes čia kaip duosim, tai visiems... Jis tai prašyko, čia unikalu. Aš žinau vieną dalyką, kad... Nes man yra tekę dirbti konsultuojant tą patį Artūrą Paulauską, prieš, jau po to, kai jis buvo neišrinktas prezidentu, tenais nepilnų procentų, kaip ir laimėjo Adamkui, bet po to jie ėjo į rinkimus, mes netgi klipus reklaminius darėm, jiem filmavom su Artūru Paulausku. Tai žinau, kad Vėgėlė šitoje vietoje
jisai apsistatė tokiais žmonėmis, kurie dar nelaimėję mūšio, jau dalinosi trofėjus. Mhm. Ir jam tas, jam ta šiknalindystė patiko. Patiko. Ir vietoj to, kad imtųsi labai rimtai sunkiai dirbti, tai, kad darė tas pats Žemaitaitis. Arė ir arė. Aš pats žinau, ką tai reiškia, nes kai mes sukūrėm Tautos Prisikėlimo partiją, aš 2 mėnesius kiekvieną dieną susitikinėdavau po 5 kartus po visą Lietuvą. Tai yra planas ir tu važiuoji 5 kartus į dieną. Paskui pradeda važiuoti stogas, bet nu nieko. Ten jau... Tada randi antrininką. Jo. Tavo tam atveju nesunku, bet kokį buvom žakinius uždėjai. Praktiškai ir tave galėčiau pakviesti. O tai, pamiršau teisingai. Jo. Ai, aš ir buvau vieną kartą, tik tu tau nesakė. Taip, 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 taip. Nes žinai, ar tu, ar bomžas nelabai skiriasi. Bet man iš karto pasidarė, aišku, žinai kada, kai jisai pasikvietė spaudos atstovo Vidą Rachlevičių. O, taip. Jį pristatė. Taip. Ir nepraėjus ne savaitėj, šis pasitraukė iš tų pareigų, nes nesutapo požiūrį. Tai tada buvo aišku, kad čia viskas baigta, nes žmonių, kurie reikalingi būtent tokioj kampanijoj, paruošimui ir taip toliau, jų prikvietimui. Ir kai jisai per interviu, kai buvo tet a tet pas Andrių Tapiną, jisai pasakė, aš ir esu komanda. Tada buvo viskas aišku. Ir tą patvirtino po rinkimo vienoje laidoje Artūras Zuokas, kurie palaikė Vėgėlę ir sakė, mes bandėm jam kažką patart, bet jie pasakė, ne, nereikia. Čia mes kažkaip be jūsų susitvarkysim. Ir nesusitvarkė. Ir tai buvo akivaizdu, kad taip nebus. O tai, kad jisai šnekėjo visiškus vėjus, labai nesunku yra padaryti, suprasti, tai yra dekonstruoti paėmus kelis sakinius. Jis kalba labai ilgai sakiniais, beje. Ir kai tu dekonstruoji ir išimi šalutinius iš pagrindinių... Jau kaip radio didžėjus. Taip, non-stop. Ir kai tu dekonstruoji pačią sakinių konstrukciją, tu jame randi tris vienas kitam prieštaraujančius teiginius. Mes labai daug pasiekėm kaip valstybė. Aš gražinsiu valstybę žmonėms. Taip. Mes labai daug pasiekėm. Mes labai blogai gyvenam. Jeigu toks pats paprasčiausiai pasiekė. Taip, taip, taip. Ir šitas dalykas žmonėms, kurie klausosi kaip kalba, o neklauso turinio, o tai yra didžioji dalis žmonių, tai daro įspūdį. Bet buvo už Vėgėlę žymiai geriau kalbantis be turinio, tai buvo Žemaitaitis. Viskas dekonstruota. Ir šitoj vietoj aš manau, kad Žemaitaičio partija, ką jisai darė, tai jis pats pripažįsta realiai, kai jis ten sodino į teisimųjų suolo konstituciniam teisme, jis ačiū konservatoriams už dar 10 punktų reitingo. Ir jis buvo visiškai teisus. Jis pasitraukė dėl netobulumo, bet čia įstatymo problema, ne Žemaitaičio. Žmogus, kuris naudojasi tuo įstatymo spragom, jis nekaltas, jis tiesiog naudojasi. Gerai, dabar jis pateks į Seimą neabejotinai savo partiją. Jis pateks, bet problema ta, kad jis gali būti auksinė frakcija. Tai taip, iš ten ir lenkiu. Tai jis tada be jokių real politikiškai, be jokių tenai skrupulų turbūt ims tam tikrus uslovnai dzinicį atlyginimo, ne? Taip, aš manau, kad jokai pagal konstituciją pripažinto, pagal teismo pažeidusi konstitucinė santvarka ir priesaika, jo prezidentas tikrai neturėtų teikti jokius ministrus. Mhm. Čia jau būtų neįsivaizduojamas dalykas. Aš nežinau... Bet ten bus Gavrikai jo šalia. Taip, bet šitoj vietoj jisai, kaip ir Karbauskis, labai geroj situacijoje, jis gali vairuoti mašiną sėdydamas ant atbulinės sėdynės, užpakalinės. Tai vienas dalykas. Bet čia tokia labai įdomi dėlionė, jeigu tai susidėlioja, sakysim, socdemai, Skvernelis ir aušriečiai. Taip. Užtenka. Viskas. Tada valstiečiai kaip ir nereikalingi. Nes ten yra viena paprasta problema. Jeigu tu paimsi socdemai, paims į koaliciją valstiečius, tai tikrai neateis Skvernelio žmonės. Mhm. Nes jie sakė, vieną laivą, niekaip. Ja. Ir jie liks laisvi agentai rinkoj, ir jie yra pasakę, kad mes galėtume dirbti ir su konservatoriais. Okay. Tai anoj pusėj, kaip sakant, irgi gali dėliotis. Bet mes palėtum tą temą labai įdomią dabar. Kaip... Jo. Tai čia yra matematiniai dalykai. Aha. Nes ten, žinai, juokingiausia, kai mes pradėjom derybas dėl sakysim, kurias sritis kuruos 8-12 metais, kaip tos ministerijos yra įvertinamos, nes tu atstebi tai. Susisiekimo
3 balai aplinkosaugos, aplinkosios ten, urėdijos, 3 balai finansų, ūkio ministerijos, net nevertinamos ten balais, nes jos eina kartu su ministro pirmininko portfeliu, pas konservatorius. Ir paskui ten tu dėlioji ir lieka ten kokia vieno balo kultūros ministerija. Ir taip visi, nu, kas imat? Jisai, nu, niekam nereikia. Tai tada, nu, gerai, tai čia tautos prisikėlimo partija, artistai, imkit kultūros ministeriją. Bet tai buvo realybė. Žinai, paralelės vedant legionierių sporto klube galima būtų į kultūros Lietuvos ministrus pasikviesti Kirkorovą. Galima. Hulė, ne. Taip. Gal nebūtų blogiau, nežinau. Tikrai nebūtų blogiau. O jo, konservatoriai, ar tokia beviltiška jų situacija? Čia klausiu, ne kaip konservatorius, tiesiog įdomu. Nes jeigu jie laiku, o laikas jau reikėtų dabar, jau vakar reikėjo, iškeltų tą savo kampanijoje pilną gerklę pradėtų dėsti tai, kas yra faktas, ką pripažįsta ir Marius Laurinavičius, aš turbūt tu pripažinsi, jeigu nori, susitvarkytas su pasienio krize ir nori, nenori, mūsų ekonominiai rodikliai šiandien yra geri. Aš manau, kad jie visą laiką turi tam tikrą bėdą. Jie nemoka komunikuoti apie būtinus sprendimus, Tai buvo 99 krizės metu, 2009 ir dabar buvo krizių, apie tai nekomunikuojama su visuomenė. Aišku, čia man blogiausia šitam kontekste atrodo Vilija Blinkevičiūtė, kuri apskritai nieko nedaro, tik tai ai, tik tais bėdavojo, kaip čia viskas. Tu ką tik man priminė Muncho šauksmą. Taip. Aš gal net padarysiu stop kadrą iš tai. Okay. Gerai. Tai vat, šitoj vietoj net prie visos socdemų neįgalios situacijos, bet tas jų laukimas yra visiškai logiškas elgesys, nes jie laukia, kol prisidirbs patys konservatoriai, arba kad jie nepadarys to, ką jie turi daryti. Tai yra viešinti savo pasiekimus. Nes yra patologinė, sakysim, neapykanta kai kurių žmonių, būtent jeigu tai siūlo konservatoriai, automatiškai tai atmetimo reakcija. Jo. Jeigu apie tai prakalbo Landsbergis, arba apskritai yra Landsbergio, bet kurio pavardė, tai yra Jėzau, kaip blogai. Tai čia mes nuo šito niekur nepabėgsime. Bet tai, kad konservatoriams trūksta to dalyko, vienas dalykas normaliai komunikuoti, kai reikia priimti sprendimus. Ir... Laidą remia Meistro namai.